Sveiki, šiandien kviečiame jūs į Klaipėdos Švyturio arenoje laukti dar vieną besį. Užvedančiai ir čia jis sulaukia puikaus Janavičiaus perdaigo. Į priekį užsienikas, aišku, turi ir daug patirties prieš tas svarbiausias kovas, jos reikia Masiulis iš viršaus. Giga Džordžio Gagičius užsiema poziciją, pelno taškus, nu, čia matas Jogėlą pritraukia Džordžio aikštelėje, bet Neptūnas turi progą sumažinti skirtumą iki vieno taško, tą ir padaro. Viskas bėga į priekį. Va, čia tai netikėta, du taškai. Ir gražiai išvengė pražiūrės. Prie savęs ir porą varžovų, jis buvo pritraukęs, Deividas Gailius, ilgai nedvejodamas, trys taškai. Jeigu Deividas kita informacija. O čia puikus perdėmas ir galingas Beno Griciumo dėjimas. Sumaištis aikštelėje Mažeika, iš trijų taškų zonos greitojame, polimės kapitonas įsega antrą tritaškį. Net ir prieš Simą Galdiką Džordžio Gagičius tikrai gali sėkmingai žaisti vienas prieš vieną, o Deividas Gailius pelno. Perdavimas į kraštą Lipkevičiui, šis iš toli pataiko. Mėgstamas labai Lipkevičiaus taškas. Gailius iš toli ir ten neužtenka iš esmės gebėjimus mesti iš trijų taškų zonos, dabar du prieš vieną ir Gailius įveikia. Paulių Valinską plės šiandieną varžoms. Denis Lipkevičius iš savo mėgstamo taško dar kartą, trys taškai. Na, reikia bausti. Gagičiu. Tokia neparuošta nebuvo ataka. Na, taip galima ir su... Valinskas, Lipkevičius, ilgai nelaukdamas, iš toliai trys taškai. 17. Giga. Trys taškai. Ir Norbertas Giga taip pat gali pasiūlyti tolimą metimą. Ir jeigu iš toli pataiko Norbertas Giga, tai Tomą Gaidamavičių tokiu atveju jau į merus. O čia Martynas Mažeika. Pergalė iš eilės. Dabar jau švenčia Klaipėdos Neptūnas 83-73. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Šis ketvirtis baigėsi lygiai 18.